Darbas, karjera, specialybė – dalykai, apie kuriuos pagalvoja kiekvienas, ypač bebaigiant mokyklą. Bet viskas prasideda nuo paprasto klausimo, kurį pirmą kartą išgirstame vos tik pradėję savo edukacinę kelionę. Nu, Gvidukai, kuo būsi, kai užaugsi? Labas, aš tas Gvidukas, tik jau atsakęs į tą visų tetulių dažniausiai užduodamą klausimą. VDU sukūrėme studijų programą, kuri padės atsakyti ir tau – kūrybiško verslo ir inovacijų dizainas. Arba kitaip – Gvidas. Programa sukoncentruota į 3 metus su aiškia struktūra, kurią geriausiai apibūdina 3 žodžiai – patirk, kurk, veik. Grįžkime prie tos smegenis spaudžiančio klausimo ir leiskite jį šiek tiek dekonstruoti. Koks būsi, kai užaugsi? Pirmi studijų metai – asmeniniam tobulėjimui. Dirbdamas komandoje ugdysi verslumo kompetencijas ir atpažinsi savo stiprybės. Dabar dar kitaip paklausiu – ką kursi, kai užaugsi? Antraisiais metais ieškosi geriausių idėjų, eksperimentuosi, prototipuosi, inovuosi ir komunikuosi apie savo kūrybos vaisius. O kadangi čia kūrybiško verslo programa, teks padirbėti ir su realiais Lietuvos įmonių iššūkiais. Bet geriau pagalvojus, kam laukti, kol užaugsi, tu juk jau esi dabar. Trečiaisiais paskutiniais metais pildysi savo portfolio kurdamas startuolius bei gyvendinsi savo asmeninius projektus. Nu bet vis dėlto, ką pasakyti tevam, kai paklaus, tai kuo čia bus, kai pabaigs tus mokslus? Štai tau kelios profesijos, kurias galėsi rašyti prie savo vardo LinkedIn'e. Projektų vadovas, produktų ir paslaugų kūrėjas, organizacijos padalinių vadovas, verslo dizaino specialistas, CEO, pokyčių iniciatorius, pokyčių valdymo konsultantas, co-founderis socialinių transformacijų kūrėjas, verslo plėtros specialistas, patirties valdymo specialistas.